secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music to you. Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffling king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her back. To her kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Čia buvo rimta. Merai. Pasižiūrėkit, kas vyksta mūsų arenoje. Sėkmės renkantis, sėkmės renkantis. Jums, merginos, visi ploja atsistoja. Šiandieną čia jūsų tikra šlovės akimirka. Ateikit arčiau manęs. Užbūrėt visų širdis. Tikrai, užbūrėt visų širdis. Ir jau kova dabar baigėsi. Belieka išgirsti tik tai sprendimą. Viskas gerai. Jūs sudainavot fantastiškai. Katažina, kalbėk pirmą. Žinokit, Arūnas Tvelinskas dabar vat, ką tik sėdėjo įsižiojęs. Gal pradėkim, dabar jisai, pradėkim nuo jo. Negaliu tiesiog neleisti dabar jam kalbėti, nes nu, žmogus apakęs, net laikys bijau. Tai dabar, kol tas apekimas jam praeis, tai Katažina, jūs keletą frazių. Pasakykit šią akimirką. Nu, jeigu Arūnas apakęs ne tik nuo vokalo, bet ir nuo grožio, tai ką jau sakyt, man, ką jau sakyt, teisinga, ką jau sakyt, Montvidai, Jėzų Marija. Merginos, iš tikrųjų be žodžių, tai buvo taip gražu, tai buvo... Žinokit, aš ir užsimerkiu, ir atsimerkiu, ir taip gražu, ir anaip gražu, ir pasižiūri, visi žmonės tiesiog įsižioja, klausosi jūsų. Jūs nuostabios. Ir tiesą sakant, aš galvojau, kad geresnių už Militą dar reikia paieškoti. Bet labai nepyk, Milita. Labiau man kažkaip atsiskleidė, Milita, tavo konkurentė šį kartą. Ačiū, kad aš žinai. Arūnas Valinskas.
Toks taip. Jausmas, kad taip du angeliukai perbėgo per dušą ir liko. Ir aš dėkoju viešpačiui, kad ne man, o Merūnui teks šitą velniškai sunki užduotis. Ir vat šiek tiek vis tiek turėsi būti tos Luciferio ragikus užsidėjęs, nes vieną iš šių nuostabių angelėlių tau merai šiandien reikės nuskriausti. Nuostabu. Aš tikiuosi lygiai tą patį, ką jautė čia žmonės salėje, nes net sunku šiek tiek kalbėti, jautė ir televizijos žiūrovai. Tai mes matom, Arūnai, matom. Aš tiesiog dėkoju, kad šiame projekte yra tokių balsų. O... Tiesą pasakė tavo. Teisybė, teisybė. Vat net čiaudo žmonės, teisybė pasakiau. Melita, tu jau išėjai kaip nugalėtoja šitą ringą, tai buvo akivaizdu ir aš galvojau, kad taip ir liks. Aš stebėjau Miglę. Aš labai tave gerbiu už tai, kad tu nepasimetei. Ir tau pavyko asmeniškai mane labiau nustebinti. Tavo visas virsmas nuo pradžios iki pabaigos buvo vyksmas. Militagi buvo puiki. Atėjo ir išėjo puiki. Bet virsmas buvo tavo ryškesnis. Todėl aš palaikau, kad aš žina. Tu buvai man šį vakarą. Nerandu to žodžio, nesvarbu. Geresnė. Svarbu, kad jūs pasirinkot. Ačiū Ingai ir Arūnui ir Donatas Montvidas. Dar kartelį sutiksiu su Arūnu ir su Inga, kad merai, ačiū Dievui, kad ne mums tenka rinktis, nes yra vienas stipriausių duetų mano manimu. Bet aš, galit paploti iš tikrųjų, tai duetas, kurį verta pasižiūrėti ne tik Lietuvoj, o parodyti ir visam pasauliui. Bet aš šį vakarą pasiliksiu prie Militos. Tai Donato balsas būtų skirtas Militai, o dabar Merūnai. Du angelai prieš tave scenoje, o tau dėja teks nusidėti. Pirmin. Aš kažkaip kitaip ir nesivaizdavau, kas galėtų dainuoti duete vienai su kita. Tik tai jūs abidvi galėjot vieną kitą kažkurį, tai vieną kitą įveikti. Ir... Jūs įveikėt mus. Jūs abi dvi esat nugalėtojos. Aš žinokit, labai labai sudėtinga, bet kokiu atveju aš tik noriu pasakyti tik vieną, kad toks projektas kaip Lietuvos balsas, tai yra tik tai startas arba tiesinys ir patirties kaupimas jum abiem, nes esat labai labai jauni žmonės abi dvi esat. Ir tai yra fenomenali vieta patikrinti savo jėgas. Ir vien tik tai dėl to, kad žinau, kad žiauriai susipiksiu su vienu iš jūsų, jeigu nepasirinksit antros kažkuris. Žiauriai susipiksiu. Merūnas jau grasina. Aš jau grasinu, nes manau, kad būtų ir šiaip neįtikėtina dar pamatyti, kaip jos abidvi kovoja kaip solistės, o ne kaip duete esantis du partneriai. Ja, čia... Padėkit Merūnui apsispręsti. Dėl to, kad esu įsitikinęs, kad kažkas pasirinks antrą žmoną ir kitaip nebus, tikrai. Lemba. Aš jums sakau. Numerai. Kadangi Milita jau yra tvirtam keli, jinai turi nuostabų užnugarį. Fantastiška šeima, kuri palaiko 110% ir manau turės neblogą mokytoją. Aš rinkuosi Miglę. Štai, Miglė! Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Labai atsakingai klausiu Donato, Katažinos, Ingos ir Arūno.
Ar jūs norit, kad Milita būtų kartu su jumis Lietuvos balse? Jei taip, spauskite mygtuką dabar. Aš prašau, būkit geri. Būkit geri. Damos ir džentelmenai, laiko apsispręsti lieka vis mažiau. Visi kartu suskaičiuokime nuo 5 iki 1. 5, 4, 3, 2, 1. Donatas! Yeah! Yeah! Štai, Milita, ką reiškia. Štai, ką reiškia publikos palaikymas. Galiu pasakyti, Merūnai. Ką tik tu praleidai nugalėtojo pro savo rankas? Aš matau, kad tu nenori pykti su manim. Va, ką reiškia muzikantai. Muzikantai, bičiuliai. Einam pasveikinti tavo naują mokinę. Prašau, tik. Ačiū labai, Merūnai. Tik prašau, mano naują mokinę nebučiuoti. Ne, aš. Milita. Tik nesibučiuokit, prašau, gerai? Ak, jūs, va tai va gavus. Nieko nepadarysi jau. Milita. Atiduodu į patikimas rankas. Gerai, kad yra Donatas. Milita!